Kokia dar saugojimo kamera? Kodėl nieko apie tai nežinau? Gerai, supratau. Jokios policijos. Ir aš tave myliu. Gyventojų dėmesiui. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie Vidaus reikalų ministerijos praneša, kad vyksta valstybės lygio mobilizacinės pratybos Vyčios skliautas 2025. Šių pratybų metu atliekamas gyventojų perspėjimo ir informavimo sistemos patikrinimas, kurio tikslas patikrinti, kaip veikia perspėjimo sistema. Perspėjimo sistemos patikrinimo metu šiandien buvo įjungtos perspėjimo sirenos. Jos veikė 3 minutės nuo 11:52 iki 11:55 minutės. Tuo pačiu metu, kaukiant sirenoms į mobiliuosius telefonus yra siunčiami ir perspėjimo pranešimai. Jie bus perduodami iki 12 valandos. Išgirdus sirenų garsą, reikia įsijungti Lietuvos nacionalinį radiją ar televiziją ir išklausyti visą informaciją apie gresiančius pavojus bei patarimus, ką daryti, kad galima būtų apsaugoti save, kitus ir savo turtą. Atkreipiame dėmesį, kad patarimai, kaip išvengti nelaimių, priklauso nuo grėsmės pobūdžio. Svarbiausia, išklausius rekomendacijas vykdyti pareigūnų nurodymus, pasirūpinti savo ir artimųjų saugumu. Rekomenduotina iš anksto mobiliajame telefone aktyvuoti korinio transliavimo funkciją, kad gautumėte trumposius perspėjimo pranešimus. Šiais pranešimais gyventojai perspėjami, kai būtina skubiai perduoti svarbią informaciją apie jų sveikatai, gyvybei, turtui ar aplinkai gresiantį pavojų. Pasitikrinkite, ar ši funkcija jūsų telefone veikia. Ši paslauga yra nemokama. Kaip pasirengti nelaimėms? Įvykus nelaimiai, kiekvienas turi mokėti pasirūpinti savimi ir artimaisiais bent 72 valandas. Iš anksto pasiruoškite maisto ir geriamojo vandens atsargų. Namuose taip pat turėkite būtiniausių vaistų, nepamirškite žvakių, degtukų, žibintuvėlio, radijo, baterijų. Nelaimių atvejais apie apsaugos priemonės gyventojams bus pranešta per radiją, televiziją, trumpaisiais pranešimais arba tiesiogiai. Svarbu iš anksto pasirengti galimiems pavojams ir pasirūpinti apsaugos priemonėmis. Prašom gyventojų turinčių pastabų, pasiūlymų ar klausimų dėl perspėjimo sistemos veikimo užpildyti anketą, kurios nuorodą rasite Lietuvos pasirengimo ekstremaliosioms situacijoms interneto svetainėje lt72.lt. Šioje svetainėje yra daugiau informacijos, kaip pasiruošti ekstremaliosioms situacijoms, kaip aktyvinti perspėjimo funkciją telefonuose, kad gyventojai galėtų gauti perspėjimo pranešimus, taip pat skelbiamas sirenų girdimumo žemėlapis. Kartu raginame gyventojus į savo išmaniuosius telefonus atsisiųsti nemokamą mobiliąją programėlę LT72. Joje rasite visą naudingą informaciją apie pasiruošimą ekstremaliosioms situacijoms. Programėlėje informacija yra nuolat atnaujinama. Das ist ja